Sveiki visi Baltijos futbolo akademijos tėveliai, treneriai ir vaikai. BFA podcastas vėl jūsų eteryje ir aš džiaugiuosi pristatydamas vieną šviežiausių papildymų BFA komandoje ir trenerių štabe patyręs. Veteranas buvo žaidėjas Lietuvos įvairaus amžiaus rinktinių ir klubų treneris. Dabar jau BFA U10 komandos vyriausiasis treneris Gintas Būzas. Mūsų studijoje sveiki, Gintai. Labą dieną. Tėveliai, vaikai, gerbėjai, džiugu matyti jūs, bendrauti ir pabandysiu papasakoti kai ką, duosiu atsakymus į užduotus klausimus. Treneri, iš tiesų kaip jaučiatės prisijungęs prie BFA akademijos? Kokia BFA bendruomenė, BFA arena, koks jausmas atvykus į šią akademiją? Suprantat, yra su kuo palyginti. Labai gera psichologinė atmosfera, psichologinis mikroklimatas. Daugumą aš senai pažinau, dirbau drauge, teko ir pasiekti pergalių ir patirti pralaimėjimų drauge, tą patirti kartėlį, nes gyvenimas sutvertas ne vien iš pergalių. Kaip sakoma, yra posakis, kad be pralaimėjimų nėra pergalių. Tai mūsų keli visko buvo. Mes tą patyrėm kartu taip, kad nėra sudėtinga įsilieti į BFA gretas. Na, U10 komanda, viena jauniausių amžiaus rinktinių, kaip jaučiatės, dirbdamas su tokio amžiaus vaikais ir gal galit palyginti, kaip pasikeitė tie vaikai, lyginant, jeigu prisimenat save, tą 10-metį Lietuvoje, ar ne, kur pradėsidėjo jūsų kelias ir dabartinius 10-mečius. Kuo jis panašus ir kuo skiriatės? Nu, skirtumas labai didelis. Alytuje 10-mečiai žaidė gatvėje ir žaidė visą dieną. Būdavo net tokiam, skaitau, nedidelė miestelėje kaip Alytus, rengiamos gatvių varžybos, buvo gatvių komandos, aš atsimenu, mes žaidėme. Ir dar po to jau jie apjungdavo tas komandas ir važiuodavo, Alytaus miestui atstovaudavo viena komanda, tai faktiškai jinai sustiprinta būdavo odinio kamulio varžybose, teko dalyvauti ir sąjunginėse Kazanėje, buvome, tarp kitko, ten buvome priimti kaip vokiečiai, visi buvome ilgais plaukais ir nenorėjo leisti mūsų žaisti į aikštę, sako, atvažiavo vokiečiai, mergaitės čia, tai faktiškai man vienam pavyko išsaugoti ilgus plaukus. Nors iš pradžių nenorėjo leisti į aikštę, bet susitarė. Pasakė, geriau neerzinkit šito berniuko, palikit jį ramybėje. Tai klausinėdavo manęs, ar tu mergaitė, ne, buvo toks, aš dabar pilnai įsivaizduoju, kaip treniruojasi berniukas ilgais plaukais, švelniais veido bruožais ir prieina jo klausia, ar tu berniukas ar mergaitė. Aš įsivaizduoju reakciją, matau iš akių. Mhm. Jo, tenka ir man susidurt, British School, vedant treniruotės, jau pats vaikas sako, aš berniukas, žinai, nes iš daugelis tai iš pat prisistato. O lyginant tos 10-mečius, kokie jie dabar? Nu, jie, tarp kitko, šitie berniukai, aš mačiau gyvenime nemažai 10-mečių ir šios kartos 10-mečių kartos labai skiriasi. Yra savi pliusai, savi minusai. Nu, 21 amžiuje atsirado tokį futbolę, gal ne tik futbolę, bet ir krepšinėje yra atsirado tokia savoka, ją pirmas panaudojo, kiek skaičiau, Arsenas Vengieras, Arsenalo treneris, motyvacijos ištvermė. Ko palyginus kituose kartuose 10, 20 metų, 30 metų mesti nebuvo tikrai. Vaikai buvo alkani, norėjo žaisti viską, o dabar turi juos motyvuoti, turi sudominti, turi išlaikyti tą. Tai anksčiau buvo išsilavinimas, galima sakyti, aukštesnio lygio, nes daugumas baigė buvo aukštasias mokyklas gavę. O dabar licencijos yra. Licencijos yra gerai, aš nieko blogo prieš jas neturiu, bet aš visą laiką sakau, licencija netreniruoja. Būtinas bendras išsilavinimas, žinios bendros, fiziologija, anatomija, psichologija, nes tu dirbi, bendrauji su jaunais vaikais,
būsimos jaunos asmenybės mūsų piliečiai. Ir nuo mūsų darbo daug kas priklauso, kokie jie užaugs. Ne visi jie bus futbolininkai, čia natūralu, bet sugebėti įdiegti meilę futbolui, iš viso meilę sportui, aš skaitau, kad žaidimai visi, krepšinis, futbolas, rankinis visapusiškai ugdo ir socializuoja vaikus, išmoko aukti kolektyvę, komanda yra komanda. Jiems lengviau gyvenimą po to žengti tuo gyvenimo keliu, kuris pilnas netikėtumų. Na taip, ir lengviau kovoti ir su stresu, ir taip. Turėti gerų draugų, kurie kartu žaidė komandoje, kartu siekė pergalį ir gyvenime kaip sieną ir gali jais pasikliauti, jais pasitikėti ir bet kada paprašyti pagalbos. Taip. Nes juk ne klasėje užsimesga draugystės. Draugystės užsimesga toje aplinkoje. Neformalioj. Neformalioj, dėl to, kad surinka tie žmonės, kuriems patinka futbolas. Jie kartu myli, jie kartu leidžia laiką, jie kartu žaidžia savaitgaliais, gatvė ar ne. Ir ta motyvacija, kai jūs sakot, labai geras terminas. Motyvacija iš termė dažnai ateina, kad jeigu mano draugai lanko ir komandoje geras ryšys, aš irgi noriu lankyti. O kaip trenerio vaidmuo svarbus, suburiant tą komandą ir išlaikant vaikų motyvaciją? Ką treneris gali padaryti vaikų, kad vaikai jaustųsi komandoje labai gerai? Pirmiausiai, mylėti vaikus. Tas daugam duota jau, nes daugumas jaunų žmonių nežino, kad tą turi. Aš irgi pajutau, kad myliu vaikus, kai pradėjau auginti anūkus. Aš supratau, kas yra meilė, nes tais laikais, kai auginau savo vaikus, nebuvo kada. Buvo darbas, buvo žimtumas, buvo stovyklos, buvo varžybos, buvo treniruotės. Ir neveltui sako, kad seneliai myli anūkus labiau negu savo vaikus čia. Ne dėl to, kad kažkas nors būtų ypatingo, o dėl to, kad jie įgauna gyvenimo patirties, išmoksta, mylėti iš tikrųjų, pajaučia. Nu, požiūris keičiasi kardinaliai į gyvenimą, sulėtėja tempas, neskuba gyvenime. Nei su sprendimais, nei su įvairiais poelgiais savo. Nu, norisi stabilumo viską, todėl tas ir finale galima daryti tokią išvadą, kad kodėl seneliai myli labiau anūkus negu savo vaikus. Geras. Jonas Kazlauskas, mūsų rinktinės treneris, irgi sako, kad trenerio karjerą keliaudamas po Kiniją, Graikiją, Europą, Žalgirį, Rytą ir kitus klubus, beveik nemačiau savo šeimos, nuolat buvau lėktuve ir krepšinio arenoje, nemačiau, kaip užaugo mano vaikai, dėl to nori žauginti savo anūkus ir atiduoduoklę augindamas juos, dėl to jis važiuoja dabar savo anūkės į treniruotės, stebi ir daug laiko leidžia su jais. Maloni rutina, iš tikrųjų, tų trenerių, sportininkų toks gyvenimas, kad jie gražiausius metus, tas gražiausias akimirkas, kai vaikai auga, praleidžia varžybose, treniruotėse, pasiruošimai, kelionės ir gerai, kad gauna šansą atiduoda dvigubai anūkams iš tikrųjų. Taip, taip. Tada vaikai irgi džiaugiasi, nes turi daugiau laisvės ir galimybių. Treneri, o prisimenant jūsų karjerą, jūs labai anksti 16 metų pradėjot savo profesionalo kelią. Tačiau greitai pasukote ir į trenerio pusę. Papasakokit, kaip čia susiklostė viskas. Nu, tas įdomus toks sprendimas buvo, iš tikrųjų padiktavo gyvenimo sąlygos, nes aplinkybės buvo nepalankios man toliau siekti ir žaisti. Nu. O 16 metų susiklosė aplinkybės taip, kad tuometinis sporto komiteto vadas, treneris Algimantas Liubinskas priėmė nutarimą, kuris iš tikrųjų buvo labai sėkmingas ir pasekoja. Daug žaidėjų žaidė, nes jis pakoregavo nuostatus, kad komandoje turi žaisti 2 žaidėjai iki 18 metai ir 3 iki 24. O Alytaus Dainava tuo metu buvo jau senstanti komanda. Ir gavosi taip, kad mes 5 vaikučiai 16 metų žaisdavom kiekvienuose rungtynėse, nes 24 metų buvo keletą žaidėjų, jie išvyko, o 18 mečių irgi tuo metu nebuvo tokių, 16 mečiai buvo geresni. Tai
Tai aš išlošiau bilietą laimingą ir atsidūriau vyrų futbole. Nors jie buvo priversti, tiesiog taip, priversti ir viską vaikai, šeidavo vaikai, žaisdavo. Aš dabar suprantu, kaip jiems buvo sunku, kiek jiems tekdavo patirti kiekvienose rungtynėse iš tikrųjų. Ir nu, neblizgėjo tuo metinė dainava, bet aš žaidžiau su visais 1975 metų čempionais Dainavos. Jau yra ir mirusių, yra dar gyvų. Prieš keletą metų teko dalyvauti Žydrūno Karčiamarsko atsisveikinimo rungtynėse Alytuje. Taip, kad jie buvo pagerbti, susitikom po daugelio metų, nu, pabendravom. Faktiškai dalyvavo daugumas. Jau dabar miręs Romas Dumbliauskas, o Vytas Malinauskas dar gyvas, nu, kas iš tų Giedraitis treneris, o žmogus, kuris įtako labiausiai padarė gyvenime man didelį įspūdį, jis pagavo mane gatvėje ir nuvežė į Kauną. Į Kūno kultūros institutą privertė priduoti dokumentus, nes aš būčiau nepridavęs tikrai. Jis tuo metu treniravo, dainavo viską ir jis, nežinau kodėl, gal sentimentai mes gerai sugyvendavom, aš ėjau mieste, jis tiesiog gatvėj pagavo, surinko viską, nuvežė, pridavė ir aš po to išlaikiau sėkmingai gana egzaminus į tuo institutą, tai čia Kestučio Giedraičio dėka. Iš tikrųjų, didelis ačiū jam. Ir iškart pradėjote trenerio karjerą, kuri tęsė jau virš 40 metų, ar ne? Tai jums buvo 20 keli, kai jūs pradėjote. Aš pradėjau 85 metais dirbti Žalgirio futbolo mokykloje, buvo prie respublikinės, ne, prie miesto, tai Vilniaus miesto tarybos įsteigta olimpinio rezervo vadinama futbolo mokykla. Tada pradėjau, nes kaip gimė dukra, po metų beveik pusantrų gimė sūnus. Žalgirio treneriai tuo metu siūlė, sako, pabandyk dubleriuose viską. Nors sakydavo trenerį. Aš dubleriuose atlyginimas buvo 120 rublių. O aš žaidžiau Vilniaus Pažangoj ir buvau, nežinau, kas tas yra ta šaltkalvis remontininkas, šeštos kategorijos supratimo neturiu, gaudavau 180 rublių dar. Ir gaudamas dar futbolo mokykloj 110 rublių plus būdavo olimpinio rezervo, ten 15 ar 20 rublių priedas. Tai derino trenerį žaidėjo karjeras, ar ne? Nu, teko derinti, nu, gyvenimas du vaikučiai buvo, reikėjo verstis. Nu, ir... Nors turėjote atrodo galimybę pasiimti Žalgirio dublerius ir eiti aukštyn? Buvo tokia galimybė. Aukštumų. Buvau nuvažiavęs ir į Klaipėdos Atlantą, tuo metu ten buvo treneris Getgaudas. Net keletą kartų prieš tai buvo treneris Urbanavičius, nu, bet jaučiau, kad ne man Klaipėda, norėjosi grįžti į Vilnių, grįžau, apsistojau ir tada prasidėjo vaikučiai, pradėjau treniruoti. Pirmi buvo 74 metų gimimo futbolininkai, kur padėjau treneriui Vincui Katėjui. O toliau jau kaip jau 77 metai, kur Andrius Kerla išėjo, ten buvo Nerijus Vasiliauskas, Vidas Kaušpada žalgiriečiai, kurie paliko gana ryškų įspūdį klubo istoriją, padėdavo laimėti čempionų titulus viską. Kalbant apie Andrius Kerlą, jis galėjo futbolininkų ir netapti, tiesa, kas čia per nutikimas, ar galite papasakoti? Nu, aš jį dažnai pasakoju ir spaudoju visų, gal papasakosiu kitokio kampu. Aš norėčiau atsiprašyti iš karto Lietuvos kulinarų, kad padariau nusikaltimą ir žmogų priverčiau iš kulinarijos mokyklos atsiimti dokumentus. Ir pats radau Ozo mokykloje vietą jam. Viską, kad jis mokytųsi mokyklą ir važiuotų į rinktinę, nes matėsi, kad iš jo gali būti futbolininkas. Jis Kerla galėjo būti restorano šefas? Ne? Nu, taip, aš klausiu jo, kodėl tu, sako, su draugu sugalvom ten panelių daug. Nu. Besimas Jasaitis irgi, man atrodo, baigės bandelių kepimą ir kulina. Tai matyt, kažkas buvo panašaus, aš nežinau, tikiuosi Andrius dabar džiugina žmoną savo kulinariniais sugebėjimais. Laisvalaikio metu. Kiek miesto įstra nedingo. Kalbant apie Edgarą Jankauską, Deividą Šemberą, irgi buvo jūsų auklėtinį tarpę, ar ne, kai darbavote Žalgirio akademijoje?
nu, suprantat, keliai persipindavo. Jie žaidė rinktinėse, jie Šemberą iš viso Deividą atvedė. Tėtis pas mane, jis pradėjo pas mane, bet jis buvo metais jaunesnis ir pas mane buvo keletas berniukų tokių hiperaktyvių, kad aš atidaviau treneriui Kateivai. Buvo protingiau tai padaryti, kad nes vis tiek, kai tie amžiaus tarpsniai neveltų, yra sugalvoti. Nes vis tie vyresnė neužleis lyderio pozicijos, o norėjosi, kad Deividas atsiskleistų kuo anksčiau. Ir jis po to žaidė pas mane į jaunučių, jaunių rinktinėse, net už vyresnius, nes anksčiau būdavo po rūpjūčio metai. Tai jis už vyresnius tai yra žaisdavo, ne už jaunus. Tikėjotės, kad jis turės tokią sėkmingą karjerą žaisti čempionų lygoje? Maskvos CSKA. Nu, jis iš tikrųjų gal ilgiausiai atžaidęs legionierius už CSKA klube. Bet suprantat, tais laikais buvo plejada žaidėjų, labai daug žaidėjų. Ir kas jų bendras bruožas buvo noras žaisti ir žaisti per negalių. Tas pats ir su Edgaru Jankausku? Edgaras tai iš viso analogų nėra. Jis treniravosi pas kitą trenerį, bet mes prieš treniruotės, po treniruočių susidurdavom dažnai. Ir kažkaip draugavom. Jis grįždavo iš užsienio, paskambindavo, susitikdavom. Tai patarimas toks. Tai ką, jo labai įdomi istorija, kaip jis pateko į Žalgirį. Aš tuo metu žaidžiau Panerio komandoje ir visi žinojo, kad aš treniruojasi tuo metinėje Žalgirio bazėje, kur net treneriai neįeidavo, vaikų nepatekdavo. Ten tik buvo leidžiami žmonės, nedaug kas ten patekdavo. Taip, kad suprantat. Edgaras Jankauskas tenais atsidūrė rygiškai? Edgaras Jankauskas atvažiavo pas mane į treniruotę. Atvažiuoja, jis jau iš 15 metų jis jau išeidavo už Panerio komandos sudėtyje. Ir jis atvažiuoja pas mane į treniruotę, aš treniravau vaikučius, sako, treneri, nuveškit mane į Žalgirio bazę. Sakau, kodėl tu pas mane prašai? Sako, aš žinau, jūs būnat bazės, jūs draugaujat su treneriu Zelkevičium. Sakau, kodėl tu nori tugi Panerį žaidį? Sako, jaučiu, kad Žalgiris mano komanda gali būti. Mhm. Nu, aš baigiu treniruotę, jis laukia, sėdam į taksi, nuvažiuojam. Aš prieš tai paskambinau treneriu Zelkevičiui, kad čia berniukas norėtų pabendrauti, gana įdomus, nes aš rinktinės treneriu, kai dirbdavau, aš pasižiūrėdavau, tuo žinau, vaikučius visus. Ir žinot, ką pasakė Zelkevičius, jis tik įėjo pro duris, sako, gintai milijonas įėjo. Tai sako, jūs nematėt, kaip jis žaidžia. O čia buvo Jankausko patekimo istorija. Matė iš karto menis, ar ne, genetika? Nu, jis, Zelkevičius, turėjo nuojautą, iš tikrųjų, retą, kur aš mačiau daug gerų trenerių, viską ir visą laiką sakau, kad jis geriausias treneris tų laikų Lietuvos, jo pasiekimai didžiausi. Ir kai kas bandydavo čia organizuoti rinkimus, rinkimų nereikėjo organizuoti, reikėjo tik nugalėtoje paskelbti. Universiada, sąjungos čempionatė, nu, Žalgiris tuo metu blizgėjo, buvo ten, aišku, visko jis buvo išėjęs, po to žaidėjai gražino jį ir toliau dirbo, viską dirbo užsienyje, viską rinktinėje dirbo, aš mačiau jo santykių su žaidėjais, psichologija, jo charizma, vis tiek jo bendravimo maniera. Tuo metu niekas iš Lietuvos trenerių nenorėjo aš įžeisti kitų, bet net arti nebuvo jie. Jūs jį vadinat ir savo mokytojų, ne vėl turi, ne? Nu, mes daug laiko, kaip mūsų ryšo paprasčiausiai sūnus Benjaminas Zelkevičius, 77-ų Andriaus Kerlos komandojais. Įžaidė berniukas viską, bet tais laikais, suprantat, buvo problema tų įžymių tėvų vaikams. Aš juokaudau gal ir ciniškai trenerių susirinkimuose, nu ką, kolegos, įžudėm savo vaikus, dabar žudysim anūkus. Nu buvo tas, iš tikrųjų buvo taip nelabai gražiai, suprantat. O kas, kad jiems būdavo pildomas spaudimas? Nu, jiems presas spaudimas, tai vat
tie prikaišėjimai yra baisiausiai mažam vaikui labai skausminga, tu nepanašus į tėvą. O čia tokia baisi frazė iš tikrųjų. Bet dabar turit plėdą žaidėjų buvus rinktinės BFA akademijoje, jau buvusių futbolininkų vaikų, ar ne Česnauskio vaikai žaidžia pas tai Česnauskio tėvas. Česnauskio tėvas žaidė pas mane rinktinėse, su juo irgi įdomus atvejis buvo Deividas Česnauskis iš Kuršėnų. Atvažiuojame mes su 81 metais į Panevėžį žaisti, jis už Panevėžį žaidė jau. Ir mes nebuvom įvarčio praleidę tuo metu. O, paima berniukas kamuolį, afeda tris mano gynėjus ir vartininką ir įmušai. Iš trenerių sakau, iš kur tu ištraukiai, sakau, iš Kuršėnų. Iš Kuršėnų, va taip. Ir vežiausi iš karto su į rinktinę jaunučių, nusivežiau aš į Belgiją, važiuojam atsimenu. Taip naktį pribundu, kažkas man neramina. Visi vaikai lik miega, vienas sėdi, žiūri pro langą. Sakau, Deividai, kodėl tu nemiegi? Treneris čia taip gražu, sako. Bet... Nebuvo matęs iš Kuršėnų, išvažiavo iš karto į Belgiją. Tais laikais buvo. O čia Deivido Česnauskio buvo viena iš pirmųjų kelionių į užsienį. Geras, tai turite iš tikrųjų tikrai daugybę žaidėjų savo karjeroje. Tik klausimas, treneri, kas nutiko Lietuvos futbole, staiga, kad nutrūko ta styga. Darai apliadą tų žaidėjų iki 2010 tikriausiai metų, ar ne, kol Šemberas Česnauskis žaidė ir užsienį ir Lietuvos rinktinė buvo pajėgi, bet staiga viskas dingo. Suprantat, čia problemos yra mažų valstybių. Nesenai Islandijos buvo fenomenas. Islandija nugalėjo, net Anglija buvo. O dabar Islandija irgi neblizga. Mes mažo šalys, mes ne Brazilija, ne Vokietija. Ir be to krepšinis irgi duoda savo. Tad aš žiūriu kaip į tą konkurenciją, kaip į sveiką dalyką. Reikia ir krepšinių, reikia ir futbolų, reikia draugauti, reikia bendrauti, bet visi tobulėja, nes stovi kito šalys irgi, mes investuojam mažai žingsneliais, einam į priekį, norėtųsi greičiau, viskas juda į priekį, gal ne taip, kaip norėtumėm, bet tikiuosi ateiti judės greičiau ir sieksim, tie rezultatai tik gerės. Kalbant apie trenerių kompetenciją, ar ne, dabar darbuojate su Darium Jekelevičiumi, jaunų trenerių kartu 10. Kaip padeda treneriam? Kaip vertina dabartinę trenerių kartą? Mane visą laiką žavė tas jaunatviškas maksimalizmas jaunų žmonių, jų bendravimas. Darius net nesupranta, ką jis turi. Jis turi dievo dovaną, šeštą jausmą vadinamą. Jis moka bendrauti su vaikais, myli vaikus. Bendrauja gana originaliai, jis įspėjo iš karto mane, sako, treneri, gal bus jums nepriimtina, bus ir šokiruota, sako, aš visko mačiau dar, juk drąsiai jauskis kaip namuose viską, ir iš karto net pažinau, su kuriuo iš intonacijos, kai bendraujasi vaikai, su kuriuo treneriu jis dirbo. O su kuo jis dirbo? Su Dima Kartašovu. Taip. Ta maniera, iš karto žodžiai, viskas, tas reakcija visa, raginimai. Visi. Pažino Dimą, ne? Taip, iš karto, jame. Čia geras dalykas mokėjimas išreikalauti. Dimą iš tikrųjų išreikalauja ne 100%, o 120-140% žaidėjų turi tą sugebėjimą. Ivanas Švabovičius, Dima Kartašovas, Igoris Morinas, dabar jūs. Ką tokie patyrę treneriai reiškia BFA akademijai, kad jūs galite būti jaunimo mentoriai, pagalbininkai, ir jaunimas jau žiūri, ką čia tie seniukai nieko nebesupranta, futbolas pasikeitė. Yra visaip mąstančių, yra, kurie priima patarimus pagalbą, yra, kurie galvoja priešingai, kad viskas jūs jau laisvi, jūsų laikas praėjo. Ne, iš tikrųjų, laikas eina ir reikia realiai žiūrėti į tai, vertinti situaciją, reikia stengtis padėti jiems, patarti, pasiūlyti, neprimesti savo nuomonės. Tada jie pabandys, jeigu jiems tiks, jie patikės tu ir darys tą. Tolerancija, pakantumas, pagrindinės trenerio savybės, kurios labai reikalingos rezultatą pasiekti. Tai koks jūsų vaidmuo, tu patyrusi žmonių BFA akademijai? Pasižiūrėsim, aš norėčiau pasidalinti patirtim. Pats
pasimokyti, nes mokytis visą laiką reikia. Jeigu tu pagauni save, kad tu nėra noro mokytis, nėra noro domėtis, viskas, keisk profesiją. Mhm. Svarstyt, kad nors pakeis profesiją? Nu, neteko, nesusimašiau dar. Gal tikiuosi, kad ir neteks, ir dirbsiu taip, nes aplinka, žmonės, vaikučiai, akis. Psichologija stiprus dalykas ir faktiškai daugumas galvoja, kad treniravimas tai pratimai, raginimai. Ta, treniravimas tai bendravimas, santykiai tarp žaidėjų. Ir jauni treneriai turi suprasti, kad jiems rezultatą atneša žaidėjai. Be žaidėjų nebus trenerių. Mhm. Ja, nereikia susireikšminti ir ego turėti didelio, ne? Kad vis tiek treneris yra tik pagalbininkas, lyderis, kuris toji gale ir gali tik įgalinti, nu, padėti vaikam ir juos pagirti, paskatinti, nueiti toliau. Taip, ypač tas bendravimas gana originalus, jis yra, treniruojant vyrus yra savų pliusų, savų minusų, treniruojant vaikus yra irgi taip pat, tas pats Benjaminas Zelkevičius kažkada treniravo vaikus ir sakė, ne man, ne man, supratau, mano, sako, stichija yra vyrai, viską, nu, sakau, treneriai, visi mes skirtingi žmonės. Visi su savo tiesom, su savo pliusais, minusais. Tai natūralu, kad svarbiausiai laimingas tas žmogus, kuris supranta, kad čia jo, čia tikrai jo, jis kabinas, jis. Tada darbas tampa malonumu. O jeigu eini į darbą ir jauti malonumą, tai nieko nėra geriau gyvenime. Kelnus gali nuversti. Treneri, baigiant mūsų šaunų pokalbį, atrodo, galėtume kalbėti ir kalbėti, tik laikas jau eina į pabaigą. BFA akademija, manau, tikrai yra numeris vienas Lietuvoje. Matome rezultatus, visos komandos pirmauja lygose. BFA jau turi savo namus, galbūt ateity turės dar vienus namus. Įspūdingas progresas ir proveržis šios akademijos, kaip manote, kas lemia tokią akademijų sėkmę ir kaip toliau turėtų vystyti šį akademiją? Supranta, tuo čia ir yra atsakymas į tolimesnį Lietuvos futbolo vystymąsi. Pagrindinis dalykas – infrastruktūra, piramidė. Pas juos viskas yra. Viskas yra. Ir tas yra sistema, yra treniravimo sistema, pereinamumas, vaikai žino, kur jie eis toliau, kaip kils. Yra komanda, jauna komanda, bet čia vaikų akademija. Taip ir turi būti. Iš tos jaunos komandos pažaidė keletą sezonų, o dabar išvažiavo į Alytų lygą jau Misiūnas, kiek žinau. Tai išvažiuos daugiau ir labai teisingas žingsnis, kad jie apsisprendė apžaidinėti žaidėjų savo komandoje Lietuvoje, nesiųsti į užsienį. Nu, išvažiuoja į Italiją, kitur išvažiuoja, bet aš dar pasikartosiu, mes ne Brazilija, ne Vokietija, ne Ispanija, atvažiuoja iš Lietuvos, nu, kas atvažiuoja, pasižiūri. Tai Barcelona sakydavo, mes kiekvieną paimsim, siūskit mums, jeigu bus du kartus geresnis už mūsų vaiką. Taip, tokių rasti sunku. Taip, lygiai taip pat ir krepšinėje. Išvažiuoja tik tai Sabonis. Va tokie Jokubaitis, kurie yra top Lietuvos rinktinės jau talentai, jie gali rasti užsienį komandas. Daugiau vaikų labai sunku. Nu taip, ir suprantat mane krepšinėje irgi liūdina. Aš visą laiką seku, kad nu, krepšinis vis tiek Lietuvą anksčiau madas diktavo, nu dabar irgi lyg tai situacija turėtų gerėti, bet užsieniečių trenerių. Yragi savų trenerių iš tikrųjų. Ir kad keltų lygį, nu, jis jau treneris vietinis, jis atsakomybė didesnė. Čia žmogus atvažiuoja, paima pinigėlius, išvažiuoja. Paės, gerai, nepaės, gaus kompensaciją, išvažiuos, kiek tokių pavyzdžių buvo. Tai buvo tas. Džiaugiamas, kad Lietuvos futbolo rinktinė dabar treniruoja lietuvius. Jūsų buvęs dar žaidėjas, milijoninis, nu, anekui, kaip juokiamės. Nu, nu jo, visą laiką Zelkevičius sakydavo, kad Andrius Kerla, Edgaras Jankauskas, Tomas Ražanauskas, Deividas Šemberas čia sako, tavo futbolo sūnus. Tai prieš rungtynės leisim, sako, tavo sūnus šiandien, sakau, treneri. Tai sergančių nėra, turėtumėm leisti.
Geras. Tai palinkėsim, kad daugiau treneriai jūsų tų sunų ateitų ir dabar jau kitos kartos, nes vėl viskas prasideda iš naujo, vėl dešimtmečiai, vėl nauja karta, nauja akademija, naujos viltis Lietuvai. Linkiu užauginti tokią plejadą, kurie garsintų mūsų šalį ir nuvestų ją į Europos futbolo čempionatą. Ar tai realu? Nu, ačiū labai už gražius palinkėjimus, sako, viltis miršta paskutinė. Nu. Ir be tikėjimo nebus pasiekimų, nesvajuosi, neskraidysi, nepasieksi niekada. Tikiuosime, mes pamatysime linksmesnių dienų Lietuvos futbole. Tai tokia optimistinė gaida. Ir baigime šį podcastą. Ačiū jums, treneri, kad apsilankėt mūsų laidoje. Linkiu sėkmės, kantrybės ir daug sveikatos dirbant su mūsų jaunaisiais talentais. Ačiū jums. Dėkuoju uždėmesi visiems vaikučiams, tėveliams, draugams, artimiesiems. Geros visiems dienos iki kitų susitikimų.